Negaliu patikėti, kad dar vis yra merginų, tai yra klienčių, kurios ateina ir nežino, kam reikalingas šitas vokelis. Kodėl aš įrankius išimu iš vokelio. Labai paprasta. Įrankius mes visi meistrai privalome sterilizuoti, prieš tai išplauti, pamirkyti skysčiai ir sterilizuoti. Turiu tokį patarimą, kadangi jeigu neina mums mokytojams išmokyti savo studentų, savo meistrų, kad įrankiai privalo būti sterilizuojami, tai tada bent pabandykim išmokyti savo klientus, kad jie atėję pas savo kiekvieną meistrą paprašytų ir pareikalautų, kad įrankiai turi būti sudėti į vokelį. Kai ateinate pas meistrą, pasižiūrit, kad meistras visada užsidėtų švarias pirštinės, kad būtų naujos dildės. Mano atveju ateina. Yra testo juostelė, kuri parodo, kad išsisterilizavo įrankiai. Pasikeitė spalva, yra panaši ir reiškia įrankiai yra išsisterilizavę. Dildė pas manęs yra metalinė, toks padukas ir aš naudoju vienkartinės klijuojamas dildės. Tai irgi visada ją paimu naują ir kiekvienai klientai ją užklijuoju, atplėšiu ir prie klientės visada užklijuoju naują. Išeina klientė, aš ją nuplėšiu ir išmetu lauk. Tada šitą metaliuką vėl mirkau ir sterilizuoju. Tai klientės, saugokit savo sveikatą, jeigu to nedaro jūsų meistrai.